Per daug addicted. God damn it. Gavau swagą. Yay, Star Trek system lock. Oh. Hooray. Chroma 2K, sis. Sveik. Nope. Save dofas. Jau dabar dar užtruksiu ilgiau laiko, kol nuleisi vėl. Tai grįžiu. Davai, jokių trade nebedaro, nes man tas kompas net laiko. O kas buvo blogai? Kas tau tradeino? Gintarė nori tradein. Tu Gintarė nori tradein? Kiek keys duodi? God damn it, no. Tau taip pras negaliu. O ką siūlai? A ką tu atė? Ten Factory New ar koks? Battles ką? Rip. Gerai, mane galima štų juoktis, nes tu gausi galvą. Jo, teisingai, tu gausi galvą. Mes, na, a, klausimas, ja. Susitvarkiai? So far, so not good. Huntsman case. Yeah, I'll take a knife. MK goal. Atomic alloy. Oh, nice. Please, Huntsman knife, please. Or P90. Please, game. You have one job. Just a knife? Okay, Bizonas. Bizonas, okay, I'll take a Bizon. Famous! Tutorial, how to waste your money, thank you. And Huntsman cases. Negev. More blues. And last two cases. Hype. Abyss. To, chroma case'u netidrinėsiu daugiau, nes nieko nekrenta, tik tais vien tik tais blue. Really not fun to see. Ką? Net negavau to laiško. Oh, come on! Just give me something good. Please, game. No, not, no. Nu, turėsiu blue kolekciją. Nu ką tik nuskambėjai, žinai, kaip kas Rapolai, kaip tas iš Family Guy, ta žinai, kurio, nu, pervert file tas, jo. Hey, hello, children. Ten viską tam tokių pridėta. Jo, dėl recoilo, tai čia, na. Va dabar mačiau, kaip nuėmė mane ten, kur sakiau langė. Blambo. Nesama. Tiek galiu pasakyti. Hihi. See you guys later, and have a nice day.